Pamokos tema – Sofoklio Antigonė. Šioje pamokoje prisiminsime vieną žymiausių visų laikų dramaturgų – Sofoklį ir jo tragediją Antigonė. Sofoklis – vienas garsiausių, vienas produktyviausių graikų dramaturgų. Jis gyveno 5 amžiuje prieš Kristų Periklio valdomose klestinčiuose Atėnuose. Kaip ir daugelis iškilių ateniečių, nesitenkino viena veikla – garsėjo ir kaip karys, ir žynys, ir kaip gydytojas.